Šiandien yra pirmadienis, savaitės pradžia. Aš jaučiuosi, tiesąsakant, šiek tiek pavargus, nes, nežinau, kažkaip savaitgalį labai prastai pailsėjau, tiesąsakant, visai nepailsėjau. Ir man vien tik tai ta mintis, kad man reikės vėl pirmadienį darbą ir antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį darbą, mane jau tas išvargina. Gerai, bet ne apie tai šitas video, aš norėjau su jumis pasidalinti štai šitos dėžutės turiniu, nes aš susakiau dar du dalykus iš Zaros ir noriu su jumis daryti šią dėžutę, nes pati dar nežiūrėjau, kas yra viduje. Kai grįžau už darbą, tiesąsakant, jau buvo atėjęs siuntinys į Zaros. Ir dabar gal jau ir pradėkime. Šiaip, nežinau, šiandien aš tik dabar turiu šiek tiek laiko, o šiaip, kai išeisiu iš namų, tai važiuosiu pamoką. Pamoka man tęsis nuo pusė trijų iki pusė keturių ir tada turėsiu 15 minučių nueiti iki muzikos mokyklą ir tenai, žodžiu, pasiruošti muzikos pamokai. Nes mano pamoka prasideda apie 15:04 ir baigėsi po 4:15. Ir tada reikės man greitai bėgti į miestą, nupirkti Matui ten tokį dalykėlį, nes jis šiandien, jam iškrito šiandien pieninis dantis ir, nu žodžiu. Tai va, dabar dėžutė yra tikrai nedidelė, nes tenai yra tik tai du daiktai. Ir žiūrime, kaip čia viskas atrodo. Tiesą sakant, aš jau labai daug visokių dalykų prisipirkus ir prisisakius. Ir jau sakiau, jau savo buvau pažadėjus, kad aš nieko daugiau nebepirksiu. Bet nesusilaikiau ir nes aš kažkaip visą laiką basučių paieškose. Galvau, pirksiu tamsiai rudas basutės, kaip ir kažkuriam iš savo video jau minėjau. Tokias arba kūnas spalvos, arba tamsiai rudas. Bet aš paskui pagalvau, kad juodas irgi puikiausiai tiks prie absoliučiai visų mano outfitų. Taigi, aš nusipirkau. Tai va. Štai kaip atrodo. Turinys, dar aišku, nieko nematot, aš ir pati nelabai gerai dar matau. Ir yra viskas tietai tokius maišykus, nu kaip viskas, tik tai du daiktai. Štai, toks paprastas maišykas ir jį įdėtos yra basutės, kurias pirkau 36 šmeros, tikiuosi man bus jos geros. Nes per internetą pirkti, tai vis tiek ne tas pats, kai nueiti parduotuvę ir pasimatuoti. Žodžiu, šiuo čia paskui ištrauksiu, nes neturiu labai daug laiko čia teskinti su tom pakuotėm. Tai va, pasutės atrodo štai taip. Jūs tikriausiai, jeigu kas Zaro apsipirkinėja, tikriausiai matėte jas ir internete ir šiaip pačiai parduotuviai. Jos atrodo štai taip, jos yra labai paprastos. Štai tokios pasutės, tiesą sakant. Nu, žiūrėsim, ar aš jas dar pasiliksiu, ar aš jas gražinsiu atgal, nes aš nežinau, ar man tiks, labai jos atrodo mažytės. Tiesą sakant, aš gal dabar gal užsidėsiu, pasižiūrėsiu. Žodžiu, pasakysiu vieną dalyką. Šiaip jos gal yra man geros, bet kas yra labai keista, kad pavyzdžiui šita vieta spaudžia man mano čia priekinę dalį pėdus, o šita vieta yra visiškai, atrodo, kaip būtų per laisva ir man smukčia. Tai aš net nežinau, ar aš jas pasiliksiu. Šiek tiek nusivyliau, tiesąsakant. Gerai, žiūrime dabar kitą daiktą, kuriuo tikiuosi nenusivilsiu. Tai yra, jeigu tokia maišelėje buvo, štai tokia tašytė. Na žodžio,
Jūs, man atrodo, irgi kas Zara apsipirkinėjo, tai žinot. Šitą tašytę, kas man labiausiai patiko, kad ją galima arba ant peties tiesiog, nes čia yra dirželis nešiuoti, arba ant liemens. Aš jums galiu pasakyti vieną dalyką, aš buvau nusiteikus priešiškai prieš tas rankines, kurias galima nešiuoti užsijuosus ant liemens. Man atrodė jos kažkaip keistai, bet aš turiu tokią labai gražią, ilgą, vasarinę, tigrinio rašto suknelę ant šleikučių. Ir aš labai puikiai įsivaizdavau būtent tokią tašytę, kurią galima apsijuosti aplink liemenį su ta suknele. Nes man atrodo, turėtų tikrai gražiai atrodyti. Ir aš tikiuosi, kad man tiks, dėl to, kad čia yra M dydis ir S nebuvo. Ir aš galvoju, kad jeigu man netiks, tai aš tiesiog pasidarysiu skylę. Bet žinokit, ką aš galiu pasakyti. Vau, wow, man tinka. Op, op. Tai va, čia aš nežinau, ką daryti su šitu likusiu, bet neatrodo štai taip, čia galima gal iškišti. Ir tada atrodo štai taip, tiesiog man atrodo ar ant šonoje galima tiesiog atyvo. Čia aišku, tas jisai pilvas labai lieka, galima, man atrodo, jį tiesiog užsikišti gal. Nors, nu žodžiu, čia sugalvosiu paskui. Ir atrodo štai taip. Čia, aišku, tą aš nukabinsiu. Tai vat. Štai atrodo štai taip ir aš nuėmu dabar visas etiketės, nes aš jau ją žinau, kad aš pasiliksiu. Nežinau, ar atrodo gerai, ar ne, bet man patinka, kaip netrodo. Ir man nepatinka tos rankinės, kur reikia nešioti per petį, atvirsime, per petį dar nieko, bet tai man peties susikabins, man yra žiūri nepatogų ir man dalykai, kurie man yra nepatogus, man nepatinka. Aš kažkaip noriu patogumo visą laiką, kad būtų man patogu. Ir rankinė, tai va, užkabinta, ne tik tai yra patogu nešioti, gali įsidėti būtiniausius daigus, tai yra piniginė, telefonas, ar ten lūpdažis koks, ar ten dar kažkas, kokį mini daikčiukų, nes tikrai nemažai čia telpa, kiek matau, ir būti tikrai saugus, turime jausti saugiai, kad tavo piniginė ar telefonas yra šalia daskai važiuoja atostogų, tarkim, gali nebijoti, kad kas nors iš tas pavoks, ką nors ir taip toliau. Tai va, tokie du daiktai Zaros, šitą tikrai pasiliksiu 100% jau, o šitas basutės jaučiu susiusiu atgal. Aš jums galiu, sakant, greitai parodyti tą suknelę, apie kurią aš kalbu. Jis yra ilga, jinai yra štai tokia. Aš ją pirkau iš tokios parduotuvės, kur vienasi Tilly Veil. Aš nežinau, ar jinai yra Lietuvoj. Bet čia yra kažkas panašus kaip Pull&B, ar Berška, ar H&M's, nu žodžiu, labai panašaus stiliaus parduotuvė. Ir aš ją, šitą suknelę pirkau gal prieš kokius 4 ar, ne, 3 metus, man atrodo, tai tikrai pirkau. Ir aš ją buvau sudėjus gal kelis tik tai kartus, kai važiavau vieną kartą į Egiptą. Skridom į Egiptą atostogų, buvau tenai sudėjus kelis kartus ir ėjom. Važiavom čia į Vokietiją, ten tokią gražią vietą irgi būsit. Tai šiaip nei žiauriai graži suknelė, bet aš manau, kad su ją į miestą taip išeiti nelabai kažkaip galėčiau, nes jinai man yra jau per, ne tai kad pašni, bet tiesiog per daug ekstravagantiška, gal šiek tiek nelabai tinkanti miestui. Čia pas mus bent jau rožinė, tai aš manau, kad nelabai jinai tinka. Šiaip pasivaikščiot, bet atostogų, pavyzdžiui, kur nors išvažiuoti ten, tarkim, kur aš dabar važiuosiu, eiti
prie jūros, ar ten šiaip nait į miestą, tai tikrai labai tiks. Jis turi čia prieki tokį užtruktuką ir čia yra tokie pagarbinėvimai. Čia yra su šlikutėm jinai ir nugaroj, jinai yra labai grįžia. Nes jinai čia yra, va tai va, noga nugara gaunasi. Šita vieta užžengia liemenuką, absoliučiai užžengia liemenuką. Todėl galima nešioti ją puikiausiai su liemenuku, bet be šlikučių geriau būtų. Ir jinai yra ilga, ilga iki pat kulniukų. Ir jinai turi tokį praskėpą, kuris tikrai labai seksi atrodo. Ir sakau, man atrodo, kad šita tašytė prie šitos suknelės, o tai apsijuosius per liemenį, tikrai labai turėtų tikti. Nors dabar ką aš pastebėjau, kad užtrauktukas jos yra sidabrinės spalvos, bet jau žino, kad aš tai nebereaguoju, nors man nepatinka maišyti sidabrį ir auksą kartu. Bet tos užtrauktuko galima sakyti net nesimato iš toli. Ir aš manau, kad tiks tikrai puikiai prie šitos suknelės ir aplamai prie visų drabužių ir autfitų puikiausiai tiks šita tašytė. Kaip ir viskas, čia toks mano mini holas, tiesą sakant, nežinau, ar galima pavadinti šį video holu. Aš tikriausiai jums dar pafilmuosiu šiek tiek iš šitos savaitės arba rytoj kažką pafilmuosiu arba gal dar šiandien. O dabar jau ruošiuosi išeiti iš namų. Ir sakau tada jums iki pasimatymo kitame kadre. Iki. Taigi dabar trumpai prisijungiau, todėl kad ne per seniausiai grįžom su Matu namo. Mano diena praėjo taip keistai, todėl kad po vairavimo pamokos aš turėjau eiti į muzikos pamoką, bet dar tarp vairavimo pamokos ir muzikos pamokos turėjau šiek tiek laiko, tai nuėjau greitai į Müllerį, į tokią parduotuvę, kur ten yra visko belenkiek, nuo kosmetikos iki žaislų vaikams. Ir nupirkau Matui tokią puzlę, bet nežinau, rodyti jums, nerodyti, gal kitą kartą parodysiu. O gal ir dabar parodysiu. Tai va, nupirkau Matui tokią puzlę, kuri atrodo štai. Taip, jinai yra 3D efekto, kai jie sustatai gaunas toks pastatas ir jis dar šviečia skirtingoms spalvom, nes ten yra LED. Ir jinai jaučiu statosi čia į viršų, kaip supratau. Ir jinai, ta puzlė kainavo beveik per pusę pigiau, todėl aš ją ir paėmiau. Nes šiaip metus norėjo ten visokių transformerių, kad aš jam paimčiau. Ten mini tokių transformerių, ten Rodžeris, ir jis užsimanė 7 netgi jų. Bet aš žinau, kad tikriausiai aš nerasiu ir galvojau, nupirksiu šiaip kažką tai. Todėl nuėjau, sakau, po vairavimo pamokos dar greitai iki Müllerio, nupirkojom šitą puzlę, nes jinai man kainavo 18 eurų, o tai jinai buvo nukainuota, o prieš tai kainavo 32 eurus, tai ir viskas. Ir paskui aš turėjau eiti pamoką, į muzikos pamoką, jo. Bet dar turėjau šiek tiek laiko, nes mokytoja atidėjo muzikos pamoką ant šiek tiek vėliau. Jis man parašė dar prieš važiuojant į vairavimo pamoką, kad gal aš galėčiau atėti po 4.15, nors mūsų pamoka turėjo prasidėti po 5.05. Ir kai jis man tai parašė, šiaip parašiau taip, galiu, nes man dar iš tikrųjų dar geriau buvo, todėl kad aš spėjau dar nuėti tą Müllerį ir nupirkti jam tą puzlę. Ir dar turėjau laiko, todėl nuėjau į kavinukę ten tokią, nusipirkau ten tokią bandelę su sūriu ir atsigerti. Nuėjau į muzikos tą pastatą, į muzikos tą mokyklą, į muzikos mokyklos pastatą. Tenai viską suvalgiau, išgėriau ir laukiu mokytas. Ir kai atėjo mokytoja, jinai nuėjo į tualetą ir aš laukiau, kad jinai ten išeis iš tualeto, kad jau galėtume eiti į kabinetą ir kad galėtume jau pradėti mokintis dainuoti. Ir tada atėjo tokia viena moteris, kuri visą laiką ateina po manęs pas ją dainuoti. Ir pasirodo, kad jos ten su mano muzikos mokyta kažkaip nesusišneikė. Viena parašė tą, kita parašė, na, mano mokyta suprato vienaip, o ta moteris visai turėjo omeny ką kitą. Ir gavosi taip, kad mano mokyta suprato, kad jinai 2 pirmadienius iš eilės negalės atvykti, todėl jinai nusprendė, kad jinai gali vėliau atvažiuoti į muzikos mokyklą, nes jinai irgi tolokai gyvena iš tikrųjų nuo tos muzikos mokyklos.
Ir jai reikia visą laiką važinėti, tai nusprendė valandą laiko vėliau atvažiuoti ir man parašė, kad aš irgi ateičiau valandą laiko vėliau. O ta moteris irgi atėjo tokiu pačiu laiku kaip ir aš. Ir gavos tokia dilema, toks žodžiu nesusipratimas, kad ta moteris sako, aš atvažiavau po darbo iš toli, tai atvažiavo iš toli ir čia toks nesusipratimas, bla bla bla. O laikas ėjo ir aš žinau, kad man mato 5 valandą reikia pasiimti iš mokyklos. Būtų buvę negerai, todėl, kad aš būčiau nespėjus mato pasiimti. Ir laikas ėjo, mes ten, jos ten aiškinos ir stojau tiesiog šalia ir laukiu, kol jos susiaiškins viską. Ir tada mokytoja mano pasakė, gal kas nors galėtų ateiti šeštadienį. Nes čia taip sutapo ir aš tą pasiūliau ateit šeštadienį, nes kadangi ta moteris iš toli atvažiavus, tai aš užleidau paprasčiausiai jai vietą ir taip tuo pačiu pagalbėjau savo mokytojui įsisukti iš tokios keblios padėties. Tai man iš tikrųjų buvo dar geriau, nes aš tada be streso tiesiog nuvažiavau namo, važiavau matą dar paimti iš mokyklos, tai viską puikiai suspėjau. O šeštadienį ryte prieš einant į vairavimo pamoką, nueisiu tada į muzikos pamoką. Ir eisiu su matu, nes mano draugas dirbs ryte, o mano mokytoja turi laiko tik šeštadienį ryte. Tai ir viskas, ir taip viskas gavosi, įsisprendė viskas. Ir tokia dienelė praėjo, suskambėjo dabar tik, žodžiu, kad man reikia pica ištraukti, nes aš šiandien pica kepau. Tai einu aš ją ištrauksiu. Tai va, išjungiau pizzą ir kaip tik sugalvojau, kad reikia pasidaryti dar kavos, nes aš esu ant tiek pavargus. Netvarkingai uždėtais marškiniais su kokia nors grandinėlė auksinė, maža tokia minimale. Ir nežinau, arba mėlynais džinsais turėtų tikti, arba juodom kelnėm. Tik tai aš nežinau, ar tokio rankinuko galima dėtis prie kėdukų, ta prasme, ar jisai irgi tinka prie kėdukų, ką jūs manat, nes jis man atrodo žiauriai pošnus dėl tų 2 auksinių liūtų. Bet va dabar va, puikiai fokusuoju tos liūtus, aš jum norėjau kažkada jau prieš tai, šiandien norėjau, kai dariau tą mini holą, parodyti tos liūtus ir man niekam nepavyko jūsų fokusuoti, bet pažiūrėkit dabar, kai jau atrodo jau wow. Atrodo žiauriai gerai. Nu, plamai. Aš ją pradedu jau dabar įsimylėti, nes aš tiesą sakant jau įsakydama. Važiuojant į tą salą, pasistengsiu neimti tenais daug skirtingų rankinių ar ten kuprinių. Aš tiesiog pasimsiu, taip galvoju, kad pasimsiu šitą, tai tikrai. Turėtų tikti šitą tašytę dar prie kokios hakis spalvos suknytės arba... Parodysiu to jums vieną dalyką. Ir aš manau, kad tiktų labai prie šitos rankinės. Dar šitas rankinukas, prie ko turėtų labai gražiai atrodyti, tai aš manau, kad turėtų atrodyti labai gražiai prie šitų marškinių. Šitus marškinius aš pirkau iš Zaros, už juos aš sumokėjau 50 eurų, kas yra tikrai marškiniams nemažai pinigų. Ir čia yra XS'as, kas man nepatinka. Kad šitie marškiniai, nors jie ir yra XS dydžio, jie yra man didoki. Ir aš nežinau, kodėl aš jos nusipirkau. Aš, kai matausi, man jie atrodo labai gražus ir man labai patiko tie šitie raštai, tas gėlės. Jie yra tokie ilgi, bet iš jų, pavyzdžiui, man visai norėtųsi, kad jie būtų dar ilgesni, kad iš jų galima būtų tiesiog susijuosus, kokį turžu padaryti tokią kaip suknelę. Tada atrodytų labai įdomiai, bet jie yra per trumpi, kad galima būtų tą padaryti. Ir yra jie tiesiog per ilgi, kad galima būtų jos taip gražiai nešiot. Aš jos žiemą Lietuvoj, kai buvau Lietuvoj, aš jos buvau priderinus tikrai visai neblogai prie tokių odinių kelnių, tiesą sakant, buvau priderinus. Ir matinės spalvos ir išdaros irgi tokių batų, nu žodžiu, juodų. Bet aš manau, kad labai gražiai atrodytų šitą tašę prie šitų marškinių, tik tai aš nežinau, kaip gražiai šitus marškinius priderinti. Ir čia beje rudeniui labiau tinka, tai aš vos nedėjau šitų marškinių savo mamai, tiesą sakant. Nes aš labai abejoju, ar aš jas nešiosiu,
Bet mama sako, pasilik ir aš pasakiau, nu gerai, pasiliksiu, dar pasižiūrėsiu, ar aš jiems suteiksiu šansą, nes aš esu tokia smulkutė ir nedidelė ūgio ir tokie dalykai, juos reikia tiesiog gražiai mokėti suderinti, kas man iš tikrųjų nelabai gerai sekasi. Dar vieną dalyką dabar pagalvojau, kad turėtų tikrai labai gražiai atrodyti prie aulinių tokių matinės spalvos ilgų batų ir juodų paprastų kelnių. Aš net neįsivaizduoju, kas čia per video man gausis, tiesą sakant, nes aš dabar kalbu tik tai apie drabužius. Viskas gausi ekspromtu, aš neplanavau aplamai kažko tokio jums filmuoti, aš tiesiog galvojau, prisėsiu, pakalbėsiu jumis, kol keps pizza. Ir pizza jau iškepė, aš ją tiesiog palikau orkaitėj dar šiek tiek, kad jis būtų šilta. Mano matas lauke ir jis ateis pusė septynių namo. Aš jau surašiau viską mokyklai ir darbui, tik tai liko man drabužius pasiruošti rytoj, bet čia nėra sunku. Tai va, tokia mano dienelė. Dabar laukiu, kol matas grįš. Jisai grįš su draugu. Ir dabar prisėdau truputį ant grindų, nes tingiu net sėdėti ant lovos. O čia patogiai galiu atsiremti lovą. Vienu žodžiu, jūs man patarkit. Ir beje, pasakykit savo nuomonę apie tuos rankinukus, kurie juosiasi per liemenį. Ką jūs apie juos manote? Nes aš sakau, aš skeptiškai tai žiūrėjau ir man tai atrodė kažkoks keistas dalykas. Būtent šitą man labai labai patinka. Tiesą sakant, net įsivaizduoju, kiek aš čia visko dabar jums prifilmavau. Ir netgi nežinau, kaip reikės pavadinti šitą video, nes pradėjau nuo tokio mini haulo iš Zaros. Ir dabar pabaigiu tiesiog kalbėdama kažką tai su kavos padeliu. Nežinau, jūs man pakomentuokit, ką jūs matote apie tokius video, kurie yra tiesiog mišmaš tokie, aš net nežinau, kaip pavadinti, kur tu pradedi nuo holo ir baigi kažkokiais pokalbiais apie kažkokius nerišlius dalykus. Norėjau tiesiog papasakoti jums savo dieną. Ir aš tiesą sakant, šiek tiek dabar turiu laiko, dėl to galvau prisėsiu ir nufilmuosiu, kad galėčiau sulygdyti kažką tai jums ir tiesiog įkelti į YouTube, kad jūs turėtumėt ką žiūrėti. Ir nežinau, aš viso čia kažką naudingo jums dabar pasakiau. Man atrodo, kad tik tai šiaip buvo tokie paplepėjimai prie kavos padelio ir aptarimas kelių drabužių. Nežinau, šiaip tai man visai patiktų iš tikrųjų ir pačiai pažiūrėti tokį video. Man kartais taip būna, kad aš noriu kalbėti be sustojimo. Tiesiog sakau jums iki ir pasimatysime kitame mano video. Ate.